varykime Berlyną. Kągi, tęsiame mūsų tiesioginę transliaciją, girdėjote Gitano Nausėdos spaudos konferenciją ir netrukus tą konferenciją transliuoti mes pratęsime. Šarūnai, ekonomistas be skaičių tokią frazę užsirašiau klausydamas įžangos Gitano Nausėdos, na, būdamas tarsi iki tol ir to ekonomikos pasaulio atstovų, Gitanas Nausėda pasuko į tą dimensiją, kur, na, manimų, jausmų daug kas remiasi ir jo kalba buvo tuo paremta tą rinkimų naktį, kai jis žengė ant scenos Daukanto aikštėje ir kalba buvo lygiai tokia pati beveik įžanginė. Šiandien kokį įspūdį jums jį paliko? Na, kalba iš principo yra pakartojimas tai, kas buvo sakyta vakar. Na ir mano nuomonė tai liūdėja tai, kad štabas ir žmonės, kurie yra apie jį, nedirba savo darbo, nes visos kalbos šefui, išrinktajame elektui prezidentui turi būti parengtos iš anksto. Ir ypatingai tokios svarbos kalbos kaip pirmoji preskonferencija, kur vis dėlto turi būti aiškiai apibriežti principai, kas bus nuveikta, kas bus padaryta. O dabar vėl iš naujo yra apeliuojama į tam tikrą jausmų pasaulį, šnekama vėl apie varpus ir maldas. Ir tai vis dėlto nėra labai gerai, nes palieka tokio neapibrieštumo, nekonkretumo aura, kur galų gale tą paskutinį, kaip ką ir, tarp kitko, prezidentas elektas ką ir pasakė, kad paskutinė teisė į nuomonę pasilieka savo. Kitaip sakant, vėl nešnekama apie mechanizmus, kurie bus sukurti tam, kad vis dėlto labiau konsultacinis modelis egzistuotų. Šnekama, kas reikalinga, bet aš vis dėlto nuspręsiu, kas reikalinga. Ja? Tai va, ta nuostata nelabai ko skiriasi nuo einančios prezidentūros nuomonės, kuri iš principo labai mažai konsultavosi ir laikėsi iš principo tokios teisėjos ir tam tikrų procesų priežiūros institucijos vaidmens. O tie, kad orientuotas esi į procesus, ne į rezultatus, tai turbūt nuo to kenčia visi Lietuvos piliečiai ir jau kenčia ne vieną penkmetį. Apie šios momentus dar pasikalbėsime, prieš tai keliaukime į trumpą pauzę, grįšime į Gitano Nausėdos spaudos konferenciją ir į mūsų pokalbį su kolega Šarūnu Liekiu. Likite įsijungę.